Teisingai, jūs tai yra tokia atlikėja kamera, aš net vieną albumą, jeigu galima keturis. Tai jo, tai šį kartą apsistojotės dviem, bet viena iš albumų, kuris laikas jau rašo Londone su tokiu produceriu Anthony Marshall, kuris labai daug padeda ir nufilmavo klipą. Klipas filmuotas keletoj šalių, toks labai, labai didelis procesas kūrybinis ir kadangi artėja dar ir koncertai suplanuoti, turas didžiulis laukia. Tai arenos parduotas visas. Tai visada. tai mintis ir buvo, kad pristatyti dalį tos programos, mano apdovanojimuose, tos programos, kurią po to žiūrovai galės ir pamatyti tiek arenose, tiek vaizdo klipe, kuris irgi netrukus bus pristatytas. Tai iš tikrųjų, nu, bus įspūdinga. Džiazų bus kitokia, nei ją įpratė matyti žiūrovai. Tam repetuoja labai daug, nu, pajungtos tokios, iš tikrųjų, didžiulės pajėgos. Skraido žmonės čia repetuoti, reiškia, dabar atskrenda choreografai, dvi choreografės, net. Aš tik noriu ruošti šokėjai. Jau žojau, tai tikrai kainuoja tikrai daug pinigų. Bet jie labai daug uždirba, džiazų yra viena iš populiariausių iš tikrųjų, tai yra, Lietuvos atlikėjų. Man atrodo, tai mūsų bus toks, na, prabangiausias pasirodymas iki šiol rengtas mamui ir tiek vaizdo, tiek kaštų prasme, tai jau tikrai. Galės kleistis, žmonės kartais spėlioja, tai ką čia šneka, prabangiausias, taip toliau. Kiek gali pinigų kainuoti toks pasirodymas? Kostiumai, repeticijos, skraidimai, taip toliau. Jie tau reikia tai vertinti. Įsivaizduok, kad ateina koks nors renginys, sako, aš noriu štai tokio pasirodymą, jūs ir ruošite, nežinau, dvi savaitės, ar kiek tu jums laiko ruošite, kiek tu įkainuotum tokį pasirodymą? Aš galiu įkainuoti visą šitą dainą, vieną dainą. Šitą singlo paruošimą su vaizdo klipu, su pristatymais, repeticijom, kažkur dar reklaminė kampanija tam tikrai viršė 100 tūkstančių eurų biudžetą. Daina už 100 tūkstančių eurų. Jo, tai dalis pasirodymo pinigų, kaip sakau, keliauja į mamos pasirodymą, būtent yra, kurio bus parodyta žmonėms. Mamos dalis tai yra netokia ir maža, ta prasme, kurią išleidžiam mamai. Brangiausia diena Lietuvos istorijoje.